Tęsame laidą Nauja diena. Skelbiama, kad Ukrainoje galimai prasidėjo Luhansko srities deokupacija. Tokias žinias Telegram video kreipimėsi skelbė Luhansko srities gubernatorius apie šį momentą ir kitus karo momentus. Kalbamės su buvusiu specialiųjų operacijų pajėgų karininku Aurimu Naviu. Pone Navy, sveiki gyvi. Labadiena. Pradėkime nuo tos deokupacijos. Šito proceso jau esama sėkmė ir perspektyvas. Kaip vertinat? Na, vertinu labai gerai. Iš tiesų, mes matome ukrainiečių didelę pažangą išvaduojant okupuotas teritorijas. Ir tą judėjimą link paties Luhansko, manau, matysime, turimini miesto, matysime vis spartėjantį. Dėl to, kad mobilizacija, ta, kuri buvo planuota, nevyksta taip, kaip galbūt tikėjosi režimas Kremliuje. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, kad ir mobilizuoti, iš esmės, na, taip, kaip mes ir planavom, numatėm, nėra kažkaip ruošiami. Tiesiog bandoma užkišti patrankų mėsą atsiradusias skyles, o suprantama, kad nei motivacijos kariauti, nei juo labiau vykti į fronto liniją mobilizuoti jį neturi, o be rezervų, be pagalbos, ne tai, kad tęsti puolimą Rusijos kariuomenė, bet ir gintis negali, ką mes puikiai matome, tai iš esmės vyksta atsitraukimas vis gilin į Luhansko administracinių teritoriją ir pagal ribas. Ir matyt, artimiausių metų gali būti ir taip, kad ne tik Luhanske, bet ir pietuose matysime panašų vaizdą, nes kiek yra žinoma, ties Chersono šiaurės rytais ukrainiečiai smarkiai stumėsi į priekį, rezervų Rusijos kariuomenė arba neturi, arba jie neatvyksta laiku, jisai yra neorganizuotas. Taigi, greičiausiai prezidentas Putinas savo jubilėjaus progą turės ne dovaną, bet liūdesį. Rusija savo ruoštų, Rusijos žiniasklaida, jei tai galime pavadinti žiniasklaida, kalba apie keršto smūgius galimus Chersono srityje. Tokių reiškinių tikimybę, kaip vertinat? Aš manau, kad ne tai, kad tikimybė, bet jie jau vyksta. Rusija naudojasi dėja, bet Irano suteiktais vadinamaisiais dronais kamikadzėmis yra smūgiuojama Odesos apylinkėse, taip pat ir Odesos pačiame mieste. Tai tokių beprasmių, visiškai nieko neduodančių smūgių mes, ko gero, dėja, bet matysime. Taip pat kaip ir apšaudimus infrastruktūros likusiomis raketomis. Tiesiog iš desperacijos, iš keršto, iš nežinia ko. Galbūt tai paspartins tik tai, na, apie, yra tokių žinių, kad Kremliaus režimas smarkiai braška, galbūt paspartins ten esančių proto likučių balsą nutraukti beprasmiškus karo veiksmus ir tiesiog išvesti tą, kas dar liko, ką dar galima išvesti iš Ukrainos okupuotų teritorijų, nes akivaizdu, kad laukia Rusijos kariuomenės okupacinių dalinių krachas. Kalbat apie braškėjimą, galimą Rusijos režimo arba bent tam tikrų jo segmentų, desperatiški veiksmai tokiu atveju kare, kiek tam patikėtini? Matot, kai tokie veiksmai apskritai, plataus masto veiksmai vyksta kare, na, jau nekalbant apie tikrai pažangias NATO šalių kariuomenės, kur yra iš tiesų ir simuliacijos, ir planavimas, ir statistika. Tai kai atidarai tokią plačią, tokį džiną paleidį iš butelio ir padarai tokius plačius veiksmus, kaip kad daro Rusijos valstybė, planuoti kažką, numatyti yra labai sudėtinga ir iš tiesų, kaip jūs sakote, dėja aš turiu sutikti, kad na, į tas neracionalus karas, kuris visų pirmoje buvo pradėtas, tai gali ir užsibaigti taip pat visiškai neracionaliais veiksmais. Ir be abejo, čia turbūt ir žiūrovus, ir visus žmonės labiausiai neramina režimo grasinimai panaudoti taktinį branduolinį ginklą. Kuo tiesą pasakius, aš neatmesčiau, bet labai abejočiau, dėl to, kad
na, visiškai, absoliučiai nedviprasmiškai buvo pasakyta ir iš Jungtinių Amerikos valstybių pareigūnų, ir iš NATO šalių pareigūnų, kad tokiu atveju Rusijos laukia katastrofiškas smūgis. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, kad apskritai, matyt, na, jeigu dar ir yra kažkoks likutis to sveiko proto, tai jisai būtent tą ir sako, kad na, geriau to nepanaudot, o tiesiog pakeisti režimo galvą, šiuo atveju Putiną, galbūt kitų Putinų, galbūt iš tiesų einant jau link na, režimo struktūrų keitimo, pamatysim. Kokia tikėtina NATO reakcija tokiu atveju ir pasirengimas alijanso? Koks yra tokiam atveju jūsų vertinimu? Aš manau, kad alijansas yra pasirengęs šį kartą, jau pasirengęs labai aiškiai ir labai nedviprasmiškai atsakyti. Visų pirma, matyt, konvenciniais smūgiais į vadovavimo centrus, į strateginės vadavietės, į ryšių centrus, galbūt netgi pažeidžiant ar iš vis išjungiant Rusijos GLONASS sistemą, turiu galvoje palidovinį telekomunikacijų tinklą. Na, bet aš tiesiog noriu nuraminti tiesiog ir žiūrovus, tikrai nėra jokio pagrindo dabar kol kas nerimauti, tiek Jungtinių Amerikos valstybių žvalgybos lietuviai, kurie nuolatos sukasi ir stebi padėti ties Rusijos branduolinėmis šachtomis, tiek NATO iš ankstinio įspėjimo žvalgybos sistema, NIPS vadinamoji sistema. Na, nėra jokių kol kas požymių, nėra jokių rodiklių, kad Rusija tokį ginklą ruoštųsi naudoti. Tai yra daugiau bendrai keliama, na, tokia, sakyčiau, bandoma sukelti paniką. Tai yra klasikinis Kremliaus ėjimas, na, gazinant, grasinant, terorizuojant branduolinių ginklų. Galbūt siekiant būtent to, kad vakarai čia irgi gal šiek tiek išsigas, suklups, gal vis dėlto privers kažkaip pasirašyti ar priversti Ukrainą pasirašyti paliaubas, būtent įtvirtinant tai, ką dabar Rusija jau yra aneksavusi, kitaip sakant, užgrobtas teritorijas paverčiant, pripažįstant Rusijos federacijos dalimi, bet manau, kad tai yra visiškai na, beviltiškas, bergždžias darbas šiuo metu. Net ištikimi sąjungininkai, tokie kaip Iranas, pavyzdžiui, yra oficialiai pareiškęs, kad nepripažįsta referendumų ir nepripažįsta Rusijos aneksuotų teritorijų. O tie branduolinio konvojų judėjimai, dar paskutinis momentas, apie kuriuos buvo pranešta, kaip jūs vertinate tokio tipo pranešimus, kaip juos reikėtų žiūrėti galbūt net? Aš sakyčiau, kad tai yra tiesiog na, labai daug pastangų sudėta Kremliaus propaganda, kurią bandoma vėlgi išgąsdinti arba priversti, na, renkant taškus prieš vakarus, na, priversti juos sutikti galbūt su siūlymomis Rusijos sąlygomis. Tikrai šiuo metu jokio, na, bent jau realaus pagrindo, kuris būtų patvirtintas žvalgybų, na, kiek mums yra žinoma, nėra. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsime apie permainas Lietuvos futbolio bei tų permainų tikėtinumą Seimo biudžeto ir finansų komitete. Šiandien vyko susitikimas, kuriame dalyvavo ir FIFA bei UEFA atstovai. Apie tai, su kokiomis nuotaikomis buvo išsiskirstyta, kalbėsimės su vienu iš biudžeto ir finansų komiteto narių, Seimo nariu Algirdu Butkevičiumi. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.